Viena iš lengvesnių, tikrai. Bet, sakau, yra ko pasidžiaugti. Tikrai vyrai rimtai žiūrėjo į varžybas, išlaikė ritmą 40 minučių, sakykim, pasitaikė gana nemažai vėl klaidų su koncentracija, sakysim, su gynybinėm sistemom. Ir pasitaikė vėl klaidų, nestabdant protingai varžovų greitą puolimą. Tai, žinote, toks čia pasiruošimui tikrai labai, labai geros rungtynės ir einam toliau. Kokius tikslus buvo tu sikėlė? Žinau, kad šiandien prastai atrodė Baltijos norėjai. Jo, tikslai buvo paprasti, vis tiek sakau, mes dar kiek laiko ruošėmės atskirai, vieną grupę žaidėjų ruošėmės, kitą grupę vis tiek jie, sakau, trūksta jiem fizinio pasiruošimo rinktinė žaidėjom, dar jie tokiam tikrai yra pasiruošimo stadijoje, taip kad viena iš idėjų buvo leisti pasižaisti Valinskui su Aizėja ir tas gavosi ir labai malonu, kad, sakau, jie eilinį kartą rodo, kad jie gali būti rotacijos žmonės ir sakykim, juos leidamas į aikštelę gali tikėtis, kad komandos žaidimas nepablogės. Žinot, krepšiniai daug ko esam matę. Būna tos pačios, sakykim, sakau, čia duodi kaip pavyzdį Italijos komandos, Bolonijos yra du grandai, jau, kurių nėra net aukščiausiam lygiai. Nu, tame ir yra bėda sporto, kad jeigu kažkas atsitinka su sponsoristėm, su pinigais, situacija nekokia. Sakau, vis dėlto šitas miestas vis laiką garsėja savo krepšiniu, tai kad daug dievė jie atsigautų ir taip toliau. Bet aišku, dar tik tai irgi mes šnekame apie sezoną, kuriam sužaistos trys rungtynės. Tai gal kažkas pasikeis, taip pat kaip viskas greitai pablogėjo, gali labai greitai pagerėti ir to tikimės.